Visada yra, kai žaidėjai išvyko, labai svarbu gerai pradėti rungtynės ir galima sakyti šiandien tikrai. Nuo pirmos minutės paėmėm kontrolę šitų rungtynių ir kontroliavom jas iki pabaigos, nuo pirmos minutės iki pabaigos. Taip kad tikrai džiugino reakcija tokia žaidėjų, ypač po tų tokių prastų tikrai rungtynio Prienuose. Tiksliau keletos minučių prastų, ne taip kad visų. Susidarė toks įspūdis, kad šiandien kas beito aikštelė žaidžia gerai. Ar iš tiesų šiandien visi jūsų auklėtiniai žaidė gerai ir pagirtinai? Visada rasi tų klaidų ir šiandien irgi buvo jų ir mane labiausiai gan galima pasakyti taip, kad ką turim pagerinti, tai yra mūsų klaidų kiekis, tikrai padarėm per daug tokių žioplų klaidų, galima pasakyti. Ir kitas dalykas, turim geriau kontroliuoti tą rungtynių ritmą, negalim tų lošti taip aukštyn žemyn, per daug truputį buvo sviravimas rungtynėse, taip kad turim geriau kontroliuoti rungtynės. Žvelgiant į tarpusavę mačus, šis mačas buvo rezultatyviausias, nes įmesdavote vidutiniškai po 60 taškų, šiandien virš 90. Kaip galima tą faktorių paaiškinti? Nežinau, sunku pasakyti, gal daugiau tokio šviežumo dabar yra ir daugiau to dėmesio kreipiam į puolimą, nes kaip žinot irgi, du mėnesiai tik esam šitą komandą, taip kad daugiau akcentuojamės gal tam puolimui, užtat gal ir yra taip. Ar dabar esate patenkinti savo auklėtinių formą, būtent artėjant atkrintamosiams varžyboms? Puolime taip, gynybai turim dar padirbėti gerai.